Sveiki, malonus mūsų kanalo opozicijos televizijos žiūrovai. Šiandien laidoje pokalbėje prie arbatos su Kęstučiu Skrebiu. Man ypač malonu sveikintis su žurnalistu Valdu Vasiliausku. Labas vakaras. Malonu matyti jūs, ponas Valdai, mūsų studijoje, o su jumis šiandien norėčiau aptart skandalingosios, na kitaip turbūt neišeina pavadinti, Vytauto Bako komisijos veiklą, bei josios pačios jau paskui vertinimą Seimo etikos ir procedūrų komisijoje. Bet pradžiai apie paties pono Bako komisijos veiklą ir jos išvadą. Gerbiamas Valdai, kaip jūs vertinate, na, aš taip pasakysiu, komisijos darbą? Tai pirmiausia, gal norėčiau pabrėžti jos paradoksalumą, nes tarytum jinai žarsto komisiją pernykštį sniegą, kalba apie jau nekartą aptartus įvykius, kurie įvyko net prieš 5 metus, tačiau jos tikslas nutaikytas į dabartį ir į aktualės, į patį aktualiausią įvykį, į prezidento rinkimus. Vien tai jau kėlė abejonių dėl jos objektyvumo ir nešališkumo. Bet dar labiau, taip baltais siūlais iš toli jau švietė, kurią galėjo matyti ir aklieji, tai tai, kad šita komisija boikotavo opoziciją ir jos brandrai sudarė konservatorių torpedos, na, ir porą koalicijos partnerių. Bet jei vis dėlto vadovavo opozicijos vienas atstovų, vienas ryškesnių figūrų vardan Lietuvos, Vytautas Bakas. Ir tai dar labiau pabrėžė šios komisijos šališkumą ir išankstinį užsiangažavimą. Nes tai, tarytum, vardan Lietuvos frakcija taip pat nedalyvavo, ir taip pat nebalsavo Seimo salėje už komisijos išvadas, tačiau vis dėlto tai buvo tipiškas politinio sandėlio pavyzdys. Su konservatoriais, aišku. Nes jeigu partijos vardan Lietuvos pirmininko ir frakcijos lyderio dešinioji ranka vadovauja komisijai, tai tada jau čia viskas aišku yra. Na, iš tikrųjų taip, bet aš norėčiau dar atkreipti jūsų dėmesį, nežinau, aš tai stengiausi stebėti visus posėdžius, kurie buvo transliuojami, nes dalis posėdžių buvo uždarų, tai man, pavyzdžiui, irgi kas kryto į akis pačiam komisijos darbe. Kaip buvo apklausinėjami liudytojai, kurie buvo pakviesti į komisiją? Tai sakykime, na, atėjo tos garsiosios knygos apie pranešėją autoriai. Na, tai toks kažkoks lengvas pokalbis prie arbatos ar prie kavos, va čia kaip mes šnekamės. Ponas Bakas užduoda klausimą, sakykim, kas slepiasi po vienais ar kitais inicialais. Nesako, mes nesakysim. Ir toliau šypsosi ten. Kas slepiasi po kitais inicialais, o mes irgi nesakysim. Na, ir sakykim, ateina kažkas iš prezidentūros. Tai iš karto Bakas prisimena savo jaunystę, kai dirbo tardytoju, ir visai kitas tonas, visai kiti klausimai ir kita pokalbio maniera. Vat kaip tokius dalykus vertėt? Nes, na, jeigu jau Seimo specialioji komisija, na, aš nežinau, ar gali knygos autoriai slėptis po žurnalisto paslaptim. Čia jūs gal geriau žinot šitas dalykus. Na, šiaip tai tas vadinamas informacijos šaltinis, jie gali šitą, išskyrus jeigu teismo sprendimu. Tačiau čia irgi taip paminėjai tokį irgi paradoksą, nes Vytautas Bakas nekartą viešai ir man yra sakęs, kokie tai yra nuostabus, talentingi žurnalistai Dovydas Pancerovas ir Birutė Davidonytė. Kokie jie talentingi, kokie jie profesionalūs. Kokią jie parašė puikią knygą. Tai man keldavo nuostabą, kadangi aš, tie, kurie šiek tiek skaito, turi atminti, kad 2018 metais Birutė Davidonytė ir Dovydas Pancerovas išleido garsią knygą, skandalingai garsią knygą, Kabinetas 339, kurio šeimininkas yra premjeras Saulius Skvernelis ir kur buvo daužė kiek tai galėjo premjerą. Ir, žodžiu, žaidimas buvo tipiškas į vienus vartus. O dabar staiga Skvernelio bendražygis įsijuosis šitos žurnalistus gyrė. Nu, čia viskas yra labai yra paprasta. Tai yra kitas užsakovas, tai nes ir kita pozicija, ir kita etika. Tačiau čia etika, aišku, net nekvėpė. Ir čia reikėtų taip truputį prisiminti ir pakalbėti, kad kasgi šitos knygos, aš neku dabar apie
pranešėjas ir prezidentas, užsakovai gali būti. Nes čia, aišku, yra užsakomai žurnalistikos pavyzdys. Tai, na, pirmiausia, galėtų būti, aišku, Vytautas Bakas ir kitų mes galbūt nežinome. Tačiau šitoje visoje istorijoje taip nuo šaly liko viena įdomi figūra, kuri, manau, suvaidinus labai svarbu vaidinį. Tai Darius Gudelis. Yra viešų ryšų agentūros, vienas šeimininkų, akcininkų pagrindinis ir vadovas. Ir kodėl jisai šioje istorijoje yra įdomus, jo vaidmuo yra, manau, yra labai svarbus. Labai įdomu, iš tikrųjų aš irgi net nežinau, ką iš jūsų išgirsiu dabar, tai laukiu susidomėjęs. Tai va, tai žodžiu, tai irgi, pirmiausia, viską reikia žiūrėti taip kompleksiškai ir prisiminti tą pirmą knygą, apie kurį buvo nukreipta prieš premjerą Saulių Skvernelį, ir kurioje dar buvo labai teigiamai minimas ir galima laikyti irgi tos knygos bendraautoriumi, tai žurnalistas Šarūnas Černiauskas, kuris tuo metu ėjo 15 min svetainės tyrimų skyriaus vedėjo pareigas ir buvo Pancerovo ir Davidonytės, kuris tuo metu dirbo 15 minučių viršininkas. Ir tai knygoje kabinetas 329, tam labai dažnai jisai minimas. Ta knyga išėjo, čia taip, visi tie pasidžiaugė, pasiėmė honorarą, jis taip trenkė negirdėtas žurnalistikos istorijoje skandalas. Taigi paaiškėjo, kad ponas Šarūnas Černiauskas, kurio vadovaujamas skyrius tyrimų rinko informaciją apie premjero aplinką ir rašė knygą prieš premjerą, to skyrius viršininkas Šarūnas Černiauskas dirba tam pačiam Gudeliui, kuris yra pasamdytas Sauliaus Skvernelio. Ne, įdomu. Na, čia taip, žodžiu, na, čia taip, na, aš žurnalistikos istorijoje tokių dalykų nežinau, kad, pavyzdžiui, žmogus, kuris yra visos vadovybės, dirba viena kryptimi ir kartu tuo pačiu dirba priešininkui. Yra dvigubai. Na, čia įtūžusi prezidentė Dalia Grybauskaitė atėmė iš vargšo Šarūno Černiausko ordiną. Na, ten išlindo kiti dalykai, kad jis neva tai kažkiem privatiem asmenim tenai informaciją rinko. Ne, tai čia yra. Čia yra privatus asmo. Yra Darius Gudelis, kurio užsakymu Černiauskas rinko apie juridinius ir privačius, juridinius ir fizinius asmenis rinko informaciją. Lygiai tas pats. Iš registrų centro, tai, kadangi turėjo tokią prieigą. Ir iš visų. Ir svarbiausia, kad jisai rašydavo irgi, kreipdavosi, pasinaudodamas žurnalisto statusu. Būtent. Jis visur, taip sakant, rinko informaciją ir, aišku, už tai gaudavo dosnų atlygį. Tai į kur aš jį vedu? Tai kadangi čia jau taip, truputį priminkėm istoriją žiūrovams, nuo ko viskas prasidėjo, tai prasidėjo, kaip atsimenat, tuo, kad per 2019 metų prezidento rinkimų jau įsisiubavus rinkimams į Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto pirmininką, kuris tuo metu buvo ir rinkimų štabo vadovas Saulius Skvernelis. Ponas Bakas. Taip, Bakas kreipėsi pranešėjas, tuo metu pavardės nežinojama jo, pavardės nežinojama iš VSD. Su informacija, kad jį įsikvietė Valstybės saugumo departamento direktoriaus pavaduotojas Rimantas Bridikis ir padavė jam du lapus su pavardėm. Vienas trumpas sąrašas, kitas lapas su ilgom pavardėm. Trumpam kandidato į prezidentus Nausėdos komandos nariai, ilgasis sąrašas, jo rėmėjai, verslininkai ir kiti visi. Ir atsieit VSD direktoriaus Dariaus Jauniškio nurodymu, juos reikia visus patikrinti. Ir taip pat po to dar pranešė, kad kitą kartą jam Bridikis pasakęs, kad yra nurodymas, kadangi Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų du kandidatai pešasi, kariauja, Vygaudas Ušackas ir Žygimantas Pavilionis, reikia surinkti informaciją apie Ušacko neva
prorusišką orientaciją. Nu, žodžiu, kompromatas. Ne geras, o Vilionis geras. Va. Na, bet kadangi to pranešėjo korta nesuveikė, buvo nukirsta, vis tiek laimėjo, žodžiu, laimėjo Nausėdą. Taip, bet kad tas neprapultų darbas visas surinktas pranešėjo, viskas nukeliavo į kur? Nukeliavo, visa medžiaga nukeliavo į 15 minučių žurnalistų rankas. Ir čia matyt galėjo, aš manau, čia viską galėjo būti tarpininkas arba navigatorius Darius Gudelis, kuris turėjo didelį įdirbį su Černiausku, jo darbinius santykius ir tais visai žurnalistas. Taip gimė garsi knyga. Dar vienas įdomus kampas šitos istorijos, nes man piktilė žuviai, jie pasakė taip, kad vykstant prezidento rinkimų kampanijai prieš pirmą turą. Tada nebuvo aišku, kas pateks antrą turą ir tai buvo viena galimybė, kad ir Saulius Skvernelis pateks. Tai Bakas jau valdė šitą informaciją, bet jis ją prilaikė. Jisai jos nenutekino tam, kad padėt savo bosui. Prilaikė. Ir prilaikė iš tikrųjų tokią didelę bombą, kuri, nu, gal būtų padėjus, gal nebūtų padėjus, bet irgi rodo, kad žmogus turbūt taip nelabai aišku, ką mėgsta darbuotis. Ne, tai čia ta visa istorija prasidėjo nuo to, matyti, yra, nes juk visi prognozavo, bet aš taip pat, kad premjeras Saulius Skvernelis su savo galimybėm, rėmėjas yra vienas iš rinkimų favoritų ir aš nebijau, kad jis patiks į antrą turą. Bet jo vietą užėmė Gitanas Nausėda, kur premjerė buvo favoritė, jis turėjo būti antras. Tačiau kas čia atsitiko? Tai paskui akivaizdu buvo, kad pirmiausia tai buvo didžiausia kaltė buvo rinkimų štabo vadovo Vytauto Bako, rinkimų štabo ir visos komunikacijos, tai Dariaus Gudelio. Ir kodėl? Nes tai buvo padaryta viena esminė strateginė klaida, kur aš, pažiūrėjau, nesivaizduoju, kodėl tai buvo, taip atsitiko. Nes Sauliaus Skvernelio premjera tuo metu buvo puikūs santykiai su tuometinės Lenkijos vadovybė. Jo partneriai, jo valdančios daugumos partneriai Seime buvo Lietuvos Lenkų rinkimų akcija, Lietuvos krikščioniškų šeimų sąjunga. Ir staiga Lietuvos Lenkai iškelia kandidatu Valdemarą Tomaševskį. Buvo taip. Skandalas, taip, kad ir iš karto Valdemaro Tomaševskio surinkti balsų ir pritrūko Skvernelį patekti į antrą turą. Čia jie patys padarė klaidą, o paskui staiga pradėjo kaltinti kitus. Ir pradėjo ieškoti kitų kaltų, čia reikėjo pasiteisinti, kaip čia atsitiko. Ir aišku, ir kita, aišku, 2019 metų nelaiminga buvo, kuri mano, kad irgi nepelnytai pralaimėjo, tai Ingrida Šimonytė, kuri pirmą turą ten buvo su didžiulio persvara laimėjusi ir buvo čia jau šoko, taip, pagal metaliką pergalės šokį, jis taiga vėlgi, taip sakant, staiga pralošė. Ir tada visi, tada ta pralaimėjimo kartelis ir suvienijo ir Skvernelį, ir Šimonytę suvienijo. Ir matyti, vat, to suvienybės ir bendro pralaimėjimo vaisius yra vat, šita dabartinė Bako komisija. Ir čia vėlgi dar viena figūra, kuri yra visiškai nutylėta. Likusi šešėlyje. Kai vėl buvo ištraukta šita knyga, kuri jau buvo primiršta, dabar prieš rinkimus pranešėjas ir prezidentas, tai nei iš jo, nei iš to Gitano Nausėdos vyriausias patarėjas Frederikas Jansonas prabilo apie valstybininkus. O taip. Taip. Toks irgi, kas čia kaip yra. Vadinasi, prezidento komanda turėjo informacijos, tik tai paskui viešumoje buvo sudėti žiniasklaidoje ne tie akcentai. O vis dėlto valstybininkų pėdsako reikėjo ieškoti pačioje artimiausioje premjerės Ingridos Šimonytės aplinkoje. Ir jis labai yra aiškus. Tai yra ne kas kitas, o premjerės, dabartinis nacionalinio saugumo ir korupcijos prevencijos patarėjas Kęstutis Laščinskas, kuris dirbęs yra ir užsienio reikalų ministerijoje, ir vidaus reikalų ministerijoje, ir policijoje. Ir tada, žiūrėkit, kas taip labai gražiai susidėsto. Pasirodo, kad
pranešėjas, mes dabar jau pavardę žinom, yra atėjęs iš, į Valstybės saugumo departamentą iš policijos. Taip. Yra policininkas. Skvernelis, iš kur atėjęs, mes žinome. Lašinskas irgi žinome. Tai čia iš karto toks yra piešiasi toks vaizdas, kad tai buvo tokių net dviejų klanų, policininkų ir ekspolicininkų, ir VSD, ir Lietuvos saugumiečių dviejų klanų prisidėjo grumtynės konkurencija, kurią ir vainikavo ir šitą knygą, ir Bako komisija. Labai panašu į tai, bet komisija iš tikrųjų taip, jinai tyrė tą visą pranešėjo istoriją, kaip ten buvo su juo, kaip jis buvo saugomas, nesaugomas, ką veikia STT, ką veikia Valstybės saugumo departamentas, na, aišku, apkaltino Valstybės saugumo departamentą ir STT vadovą apkaltino, bet lygiagrečiai buvo ir kitas klausimų blokas, tai kalio trašų tranzitas per Lietuvą. Ir tam irgi buvo skirta labai nemažai dėmesio komisijos darbe ir aš irgi kaip stebėjau posėdžius, tai man na, irgi įstrigo toks vat vienas momentas, aš jį papasakosiu, kad ir mūsų žiūrovai žiūrėtų ir po to galėsim aptarti ir šitą tyrimų kryptį, nes na, liudija prezidento patarėjai užsienio politikos klausimais Astas Skaisgirytė ir sako, tai jai priekaištas, kodėl jūs užklausinėjot ministerijų, davėt klausimus, kaip atsilieps trašų tranzito nutraukimas Lietuvos ekonomikai. Nu, tai ponia Skaisgirytė sako, nu, taip, nu, bus toks darbas, nu, išsiaiškint, kaip atsilieps, bus nuostoliai, nebus nuostoliai, ir tada, kaip jūs tai labai taikliai įvardėt, ir aš jį ne vieną kartą taip laidosiu esu įvardėjęs, konservatorių torpeda Višniauskas, jisai pasako, a man nusispjauti pasekmes, reikia uždaryti ir viskas. Tai, na, uždarė, ir čia jau irgi dabar jau keletą metų apie tai yra diskutuojama ir skaičiai yra pateikti, kokie yra nuostoliai, vėlgi yra labai aiškiai suvesta, kad ko gero dėl šito sprendimo Rusija įgavo kalio trašų monopolį, bet komisija irgi konstatavo, kad na štai prezidento aplinkoje buvo asmenų susijusių su Baltarusijos kalio trašomis ir čia jau irgi vėlgi nuodėmė prezidentui. Čia yra, nu, kad prezidento aplinkoje yra grėsmių nacionaliniam saugumui. Tai čia taip, dar papildomai. Taip, ir iš tikrųjų taip, na, kokia dabar dabartinė konservatorių ir jos aptarnaujančios valdžias laidos, jos aptarnaujančių žurnalistų leksika būtų be žodžio trašos. Tai yra tiesiog trašos etapė yra, ir iš tikrųjų čia yra jau paskaičiuota, kokie yra padaryti nuostoliai geležinkeliams, mūsų uostai, transportui ir visai mūsų ekonomikai, tačiau tai iš tikrųjų yra neskaičiuojama. Ir trašos yra, jeigu ką nors nori dabartinį Lietuvoje apkaltinti, tai sakyk, va, tu naudoji trašas, veži trašas ir rusiškas kitokias, nesvarbu, kokias ten trašas. Ar kalio, ar azoto, ar dar kokios. Svarbu, kad būtų trašas. Ir viskas, ir tada viskas aišku. Tai yra viena iš tokių propagandos etikečių ir tapusių įrankių. Ir šitą propagandos įrankį Seimo laikinoji komisija taip pat labai sėkmingai naudojo. Ir čia jokaujama yra su ryšim su kalio trašom. Tai, kadangi na, aš pats esu buvęs ir esu inicijavęs Seimo ne vieną tyrimo komisiją, laikiną komisiją ir pats jau dirbęs, taip pat buvęs Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto nariu, aš, pavyzdžiui, neįsivaizduoju, kad tai būtų šokdintos visos aukščiausios mūsų valstybės institucijos ir jų vadovai. Taip sakant, nuo generalinės prokurorijos iki paties prezidento, kur visus kvietė į apklausą ir visus tardė, o kai prezidentas neėtė, net jį apkaltino sulaužius priesaiką ir pažeidus konstituciją. Taip, tai ryšim su tuo, tai net yra toks juokas mano draugų tarpė, kad sako, tai kodėl vis dėlto dėl kalio trašų, kodėl vis dėlto Bakas neiškvietė į apklausą Europos komisijos pirmininkės Uršulos von der Leyen ir Amerikos prezidento Bideno, kadangi juk reikia išsiaiškinti, ar buvo tos sankcijos trašom ar ne. Amerikos sankcijų nebuvo. Ir Europai nebuvo. Tai kodėl Bakas neįsikvietė šitų pareigimų, jeigu jau kvietė prezidentą, generalinę prokurorę ir šokdino visus kitus. Tai čia vienas iš tokių pavyzdžių, kad
Na taip ir, jeigu jau perėsim truputį prie Seimo etikos ir procedūros komisijos išvadų, tai atvirai šnekant, mane jos, pavyzdžiui, šita komisija nustebino savo nekompetenciją, nes, pavyzdžiui, aš taip skaičiau, gal kas 3 dienas tas išvadas, Jėzus Marija, ten žodžiu... Na, nu, aš čia perliukus surinkęs, tai dar juos pacituosiu. Gerai. O maloniai nustebino vis dėlto Seimo etikos ir procedūrų komisija. Ir kodėl? Formaliai, pagal tradiciją, Seimo etikos procedūrų komisijai, antikorupcijos komisijai ir audito komitetui vadovauja opozicijos atstovai. Jie sudaro darbo atvarkės, taip toliau, tačiau vis dėlto, iš tikrųjų, vis tiek jas valdančioje daugumą, kadangi pagal kvotas jų yra dauguma ir balsavimas viską nulėmė. Vat. O čia staiga vis dėlto, nors daugumą sudarė valdančioje koalicija, vis dėlto nubalsavo už tokias kietas komisijos išvadas. Jo, prieisim, bet dabar dar norėčiau, kad, vat, kaip sakiau, surinkau perliukus, tokią santrauką padariau, kągi nusprendė taip vadinama BAKO komisija. Mm. Tai vat, esminės nuostatos yra tokios, kad už pranešėjo tapatybės atskleidimą atsakingas VSD direktorius ponas Jauniškis. Vienareikšmiškai pasakyta. Toliau, vat iš tos serijos, kaip jūs sakėt, kad aukščiausių pareigūnai šokdinami. STT vadovas Linas Pernavas piknaudžiavo savo pareigomis, neteikdamas duomenų parlamento nariams. Irgi nustatė. Čia pateikiami jau išvados, ne kažkokie tai sampratai. Toliau, VSD direktorius Jauniškis, čia tiksli citata, liudydamas komisijai teikia klaidinančią tikrovės netitinkančią informaciją. Nu, lietuviškai čia jau nuo savęs dadedu melavo. Toliau, VSD atliko tyrimą dėl Gitano Nausėdos rinkiminės kampanijos finansavimo, bet nes neteikia informacijos sprendimus priimančioms institucijoms. Toliau, VSD direktorius informaciją apie Nausėdos aplinką gavo iš jo paties arba jo pavedimu. Nu, neaišku iš kur, bet kaltininkas aiškus. Vėlgi, VSD direktorius kažką blogo padarė. Toliau, VSD direktoriaus Dariaus Jauniškio pavedimu tikrinti stambus verslo veikėjai yra ir SEB banko klientai. Na, čia, nu, nežinau, čia toks, pažiūri sąrašą ir matai, kieno klientai. Ir toliau jau dar gražiau pasiimto savo konstitucinio teismo funkcijos, taip, prezidento Gitano Nausėdos atsisakymas liūdyti komisijai nesuderinama su jo priesaika. Na, skaityk, sakant, dėkablelį, rašyk. Ja. Darom apkaltą. Tai vat. Tai va, o jeigu tai viską sutraukus, visą žodžių jūrą į vieną balutę, tokia, liktų tik balutė iš tos jūros, tai išvada labai paprasta. Išvada yra potekstė, bet jį neformuluoja, bet prasmė tokia yra, kad Gitano Nausėdos pergalė 2019 metų prezidento rinkimuose lėmė vat, VSD intrigos. Taip. Ir vat, šita visą neteisėta veikla. Vat, yra tokia elementari... Bando komisija tą pasakyti. Paprasta išvada, kad jisai, taip sakant, reikia kvestionuoti, sabijoti šitą pergalę vat, ir viskas. Jau nekalbant ten apie kitus kenkėjus, apie kurie taršas bandė kalio ginti ir visą kėjų. Nu, ten pasakyta irgi išvadose, kad ten virš 100 asmenų susijusių su užsienio žvalgyba. Tai taip jau, na, virš 100 asmenų tai skamba iš didžiai. Tai pats mastas ir pats, nu, aš tiesiog galvoju, kad gal gerbimas Bakas susirgo didybės manija, nes taip yra vėždu apkūlė visus ir tokio masto išplėsta, nes ir ten jau vien pavadinimą pažiūrėkit, kiek galimai, vien čia užtektų klausimynų. O dar plus, ir dar plus dar pridėjo dar naujų klausimų, kur pagal laikinų komisijų, Seimo laikinų komisijų įstatymą negalima jokio kito klausimo, tik klausimas yra tas, kurį patvirtino Seimo plenariniam posėdį klausimynas. Taip. Negalima iš šonus krypti. O čia ir to jisai nepaisė, būdamas pats, na, tarytum teisininkas. Nu jo, tai čia jau primena tą seną tarybinį anekdotą, kai pasižiūri kažkas tarybinį filmą ir, nu,
apveria mūsų šnipai, gestapė mūsų šnipai, Wehrmachte mūsų šnipai, po to jau sakote, palaukite, kas mus iki Maskvos nuvijo. Irgi savi gal. tai čia vat, paklausus Bako komisijos išvadų. Tai ne vieno teigiamo herojus, taip sakai, nėra išskyrus į patį. Ir... Be abejo. O vat etikos ir procedūrų komisija, irgi, jinai, sakykime, ką jinai konstatavo, tai jinai pirmų punktų pasakė, kad vis dėl to ir tas jau yra labai aiškiai suformuluota, kad pranešėjo tapatybę vis dėlto atskleidė pono Bako vadovaujama komisija ir tas buvo padaryta neteisėtai. Ir aišku, ponas Bakas, jisai bandė prisidengti figos lapeliu, kad na, tai juk jau ten vienas iš žurnalistų, Marius Laurinavičius, buvo parašęs, kad pranešėjas yra tas ir tas. Na, tai jeigu kažkas, kaip sakoma, vienas ar kitas žurnalistas prie visos pagarbos, parašo, kad žmogus yra ar tai agentas, ar tai pranešėjas, ar dar kažkas, tai nėra oficialu. Bet kada konstatuoja Seimo komisija, na tai yra oficialu ir čia tas pažeidimas yra konstatuotas ir jis ko gero iš tikrųjų esminis yra. Tai čia tas būtent dviveidiškumas, kai tarytum Bakas ir jo komisija pasirinkė ginti iki paskutiniųjų pranešėją, o šias taiga pirmam posėdį atvirai per YouTube transliuojant, susirinko žurnalistams, iš karto paskelbėjo anketinius duomenis, o paskui staiga padaro, kai visi sužino, kad čia yra jo pavardė išgirsta, tada padaro uždarą posėdį, kai jau šaukštai po pietų. Tai jo, ir jo labiau, kad ten, nu, visiškai aišku, kad tik prokuratūra galėjo tą tapatybę atskleisti ir jam pačiam sutikus. Taip, ir raštiškai, raštu sutikus ir leidus generaliniai prokuratūrai. Tai va, o ne, buvo tik tai žodinis sutikimas, pasakė, taip, galbūt žmogus šoko ištiktas, atėjęs į Seimą, klausinėjamas, taip jis iš karto taip, o be to jo globėjas klausė, tai kaip jam sakysi ne. Va, tai iš tikrųjų ir aš komisijoje bandžiau su Seimo etikos procedūrų komisijoje bandžiau suskaičiuoti, kiek yra Bakas ir jo komisija, kiek pažeidosi įstatymų. Tai man būtų lengviau suskaičiuoti, kiek nepažeidė. Taip. Nes žiūrėkit, pirmiausia, pradėjo reikalauti komisiją, nei šio, nu čia žiūrės yra, aš neįsivaizduoju, kaip tai Bakas vis tiek buvo stardyto, jis pradėjo reikalauti ne tik tai ir kriminalinės žvalgybos, žodžiu, duomenų įslaptintų ir net garso įrašų, kur čia neįtikėtina yra, kad garso įrašų. Tai pažeistas buvo kriminalinės žvalgybos įstatymas, pažeistas žvalgybos įstatymas, pažeistas Seimo žvalgybos inspektoriaus įstatymas. Kontrolieriaus įstatymas. Pažeistas pranešėjo apsaugos įstatymas, nes paviešinta. Taip. Pažeistas, konstatuota taip pat pažeista Seimo statutas, kuris turi įstatymo galią. Pažeistas valstybės politikų elgesio kodeksas. Na ir galiausiai, aišku, čia viską uogantų yra, kad pažįstas viešų ir privačių interesų derinimo įstatymas, kadangi pats Bakas, būdamas, žodžiu, tų visų įkių dalyvis, būdamas rinkimų štabo vadovas, jisai pats, žodžiu, turėjo būti liudyt komisijai, bet kaip jis liudys, jeigu jis pats yra pirmininkas. Nu, buvo ten komisijoje diskusija, galbūt reikėtų pirmininką apklausti, bet kažkaip nutarė šito nedaryti. Tai vadinasi, čia jau tas senas principas yra Romos teisės, kad pas teisėjas savo byloje negali būti, bet gal Bakas negalėjo nusišalinti nuo pirmininko ir komisijos pareigų, gal buvo toks įpareigojimas partinis. Visko gali būti. Tai čia toks susitarimas. Gal kada nors sužinosim, nes etikos procedūrų komisija tą konstatavo, kad taip, jisai neišvengė interesų konflikto ir jo labiau, kad 19 metais jisai buvo ir NSGK vadovas. Taip. Tai stovėjo tos istorijos pačioj pradžiai. Na ir dabar jau toks klausimas jums būtų vėlgi. Turim labai tokią unikalią situaciją. Komisija buvo sukurta prezidento rinkimam. Plika akim gali matyti. Prezidento rinkimai ant nosės jau labai greitai. Bent jau pirmas turas įvyks labai greitai, na ir antras neužilgo turbūt įvyks. Jau dar prasidėjo rinkimai, viskas. Taip, bet pats balsavimas aš turiu galvoj. Seime praeitos dvi svarstymo stadijos. Pateikimas ir išvadų svarstymas. Na, bet vis tiek turi būti priėmimas. Ir dabar prieš
prieš priėmimą jau po svarstymo turim etikos ir procedūrų komisijos išvadą, nu, kuri, kaip sakoma, tą komisiją susidaužo iš šipulius. Tai vat kaip jūs prognozuotumėt, kaip bus toliau Seime? Bus priėmimas, nebus, ar tiesiog praeis prezidento rinkimai, visi popieriukai eina į stalčių ir pamirštam? Aš manau, kad jeigu ir būtų, o jo, bet dargi yra, na, dargi laukia du kreipimas į konstitucinį teismą. Taip, taip. Tai aš manau, kad bandim, aišku, čia Seimo valdybai yra galvosūkis ir aš manau, kad bus pateiktas, žodžiu, Seimo protokolinis nutarimas, kad vis dėlto šitą viską, sakant, yra. Ir svarbiausia, bet skaitydama šitą visą medžiagą, man taip plaukai šiaušėsi nuo apimties ir kiek buvo įkinkyta, kiek dirbo, plušo valstybės institucijų, kiek jie rašė raštų, kiek jie dalyvau posėdžiuose. Ir pačias tos, kurios yra, nu, tikrai turis nuo generalinės prokuratūros, STT, net Seimo kanceliarija, teisės departamentas, visi dirbo į juos, visiems bakas davė darbo ir taip toliau. Ir tiek yra dirbta, tiek apklausta, tiek viską. Ir viskas yra tuščias burbulas. Iš vienos pusės tai, bet iš kitos pusės tai aš taip drįščiau pasakyti, kad yra ir visų šių institucijų diskreditacija milžiniška, nes vat, aš čia skaičiau, kad VSD direktorius tą pažeidė, pareigų neatliko, piknaudžiavo tarnybą. STT vadovas klaidino Seimą, melavo ir panašiai ir panašiai. Prokuratūra irgi neatliko savo pareigų, tai na, ką dabar žmonė mąstyti, na vienas bakas atsisėdo su senolių taryba, kurią sudaro valdančioji dauguma ir pasakė, kad nuo visos institucijos netlieka pareigų. Tai man labai keista, kad... Tai galbūt reiktų kalbėti jau ir apie tiek pono Bako, tiek ir komisijos narių atsakomybę. Arba atvirkščiai, arba reikėjo gerbiamam Skverneliui ir jo partijai iškelti pono Baką į Lietuvos prezidentus. Variantas, bet turbūt suprato, kad didelės prasmės tokiam žingsniai nėra. Tai bet tai iš tikrųjų yra, tai pakerta pirmiausia prestižą, reputaciją tų labai pačių svarbiausių valstybės institucijų, bet kartu pakerta ir piliečių pasitikėjimą visą valstybę. Tokie pareiškimai, vis tiek tai buvo, jie pasklido šitas išvados visą kitą ir kartoju, kad tai tiek ilgai ir tokia apimtims tušiai sukosi visa valstybės mašina, kur taip yra visiškai be rezultatų. Ir vėlgi turbūt negalima sakyti, kad, sakykime, tos išvados, būtent pono Bako komisijos, tas purvas išpiltas yra ant institucijų, kad jos visiškai neturės įtakos prezidento rinkimam. Be abejo, turbūt, kad turės. Pažiūrėsim, taip sakant, bet... Galbūt situacijos neperlauž, bet kad įtaka bus, tai aš manau tikrai... Taip. Ir ne, tai kaip čia pasakius, iš tikrųjų, tai pirmiausia tai, kad vis dėlto mūsų politikos gyvenime vėl įvedamas keršto tokie elementai ir... Čia dabargi prezidentui Gitanui Nausėdai buvo pateiktos senos sąskaitos siekiant paveikti dabartinius rinkimus. Tai vėlgi, na, toks yra, tai rodo, kokia yra, na, žema mūsų politinė kultūra. Bet ir to niekas ponui Bakui ir už jo stovintiems veikėjams, kurie jie stumė į šitą, pavadinčiau, politinę avantiūrą, jie to nepasako nieko ir niekas už tai nesako. Čia turbūt ir yra pats esmingiausias klausimas, kad niekas už tai neatsako, bent jau kol kas. Tai kągi, na, dėkuoju aš jums, gerbiamas Valdai, iš tikrųjų išsamius ir įdomius komentarus ir man pavyko naujo kai ką išgirsti, nebejoju, kad mūsų žiūrovai naujos informacijos išgirdo. Dėkuoju mūsų žiūrovams uždėmesi, sakau sudie ir iki kitų susitikimų ir dar kartą ačiū gerbiamam Valdui. Ačiū. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitų.